Sveiki mokiniai, šiandien atsisveikinsime su pirmąja elementoriaus knygele. Taigi, pabandysime pakartoti, ar išmokote skaityti. Žvilgterkite į raidėlės. Ar visas jas pažįstate? Pabandykime perskaityti. O, E, A, L, S. E, š, n, m, r, k, v, u, u, ž, j, i, i, t, d. Pamėginkite tai padaryti savarankiškai. O dabar patikrinkime, ar išmokote rašyti. Prieš save matote rašytinės raidėlės. Arčiau savęs pasidėkite rašymo sąsiuvinį ir pasistenkite jame kuo dailiau parašyti jau išmoktas raidėlės. Suskaičiuokite. Su keliolika spausdintinių didžiųjų ir mažųjų raidžių susipažinote pirmojoje elementoriaus knygoje. Perskaityk berniuko sakinį. Kaip perskaitai pirmą, antrą, trečią, ketvirtą žodį? Įvertink save, kaip skaitai. Suskaičiuok, kiek didžiųjų ir mažųjų raidžių išmokai rašyti. Gražiai nurašyk mergaitės sakinį, palygink jį su vadovėlyje parašytoju. Įvertink save, kaip tau sekėsi. Sėkmės dirbant savarankiškai.